raiba pelekis kūjagalvis arba raiba kojis kūjagalvis. Kūjagalvinių šeimos žuvis, panašus į paprastą į kūjaglį. Kūno ilgis 8-10 cm. Visas kūnas ir pelekai dėmėti. Pilviniai pelekai dryžuoti. Šoninė linija eina viršutinė šono puse ir nutrūksta ties antrojo nugarinio peleko viduriu. Lietuvoje reta žuvis, aptiktas Neries baseine, minta mažais bestuburiais. Jei patiko vaizdo įrašas, būtinai paspauskite patinka, rašykite komentarą arba užsiprenumeruokite kanalą Zuikio TV.